Viena diena, einant vaikščioti su šunimis, man pavyko sufilmuoti fantastišką vaizdą. Nuo pat pradžių mačiau tik vieną bebrą. Gyvūnas plaukė palei krantą pro mane, maždaug už 3 metrų. Atrodė, kad jis visiškai nebijo žmogaus. Paskui aš pamačiau, kad jis plaukė ir žiūri iš vienos pusės į kitą pusę. Atrodė, kad jis patruliuoja savo rajoną. Buvo labai įdomu stebėti bebro elgesiną. Paskui aš supratau, kad šioje vietoje niekas nemedžioja, todėl kad tenai yra gamtos draustinis. Todėl bebrai visiškai nebijo žmogaus. Bebras vis patruliuoja savo kanalą, o paskui išlindo į krantą. Aš girdėjau tokią keistą garsą, tokią cak-cak-cak, kažkur toliau kanalę. Pasukau galvą ir pamačiau, kad tas mano vienas bebras jau išlindo į krantą ir sėdi tiesiai priešais mane už kokių 7 metrų. Ir jis irgi nuleidęs galvą į vandenį daro tą keistą garsą. Ir tada aš supratau, kad jis tą garsą daro dantais. Ir tada aš supratau, kad čia yra galbūt bauginimo signalas arba įspėjimas, kad tas kitas bebras neplauktų čia, nes čia jau yra teritorijos savininkas. Tada praėjo maždaug kokias 3 ar 4 minutės ir mano bebras panėrė į vandenį. Pradėjo plaukti šalia to kito garso. Ir tada aš pamačiau, kad iš kitos pusės plaukė dar vienas bebras. Bėgau į kitą vietą ir man labai pavyko, nes aš buvau tiesiai prieš tos vietos, kur bebrai kovoja. Čia buvo tokį pirmą kartą, kad aš pamačiau bebrų kovą, buvo labai labai įdomu žiūrėti ir paskui, kada jie panėrė į vandenį ir pradėjo kovoti tenai, vienas nugalėjo turbūt, todėl kad vienas bebras išnėrė ir labai skubai nuplaukė. Turbūt tas bebras, kas pralaimėjo kovą, išnėrė, ant vandens pasirodė jo galva ir jis nuplaukė skubai į kitą pusę. Ir viskas. Toliau buvo ramu, niekas nepasirodo, visi bebrai turbūt grįžo namos, galbūt kas nors gavo irgi kokią žaizdą, nežinau, bet paskui aš 3 vakarus nuvažiuoju į tą patį vietą ir ne vieno bebro nemačiau. Todėl galbūt kova buvo pasibeigta, ar galbūt bebras vienas ar kitas ar abu du gavo žaizdus ir dabar sėdė namuose. Nu va, toks buvo man įdomus vakaras. Vienintelis žurnalas medžiotojams.